Veterinarijos gydytoja Karolina keturkojį gražuolį apžiūri dar visai naujoje, vos prieš kelias savaites duris atvėrusioje modernioje veterinarijos klinikoje Marijampolėje. Jauna gydytoja kartu su vyru ir dukrele iš Kauno persikėlė į Marijampolę, kad vietiniams gyventojams galėtų pasiūlyti kokybiškas gyvūnų gydymo paslaugas. Karolina pasakoja, kad palikti didmiestį ir kurti verslą mažame mieste nebuvo baisu. O priešingai, sako, kad gyvenamosios vietos pakeitimas suteikė jai daug ramybės. Kadangi mes visi gyvename Kaune, taip pat darbai buvo Kaune, pamatėm, kad daug žmonių atvažiuoja iš Marijampolės, pradėjom domėtis, pamatėm, kad Marijampolė tikrai yra nesuteikiamas pilnos tos paslaugos, nėra rengeno, echoskopo, apie kurių tyrimų nedaro. Ir toks planas buvo pradėti Marijampolėje tą verslą, atsidaryti tą kliniką, suteikti žmonėm pagalbą ir tikrai žmonės džiaugiasi čia atvažiuodami, kad vat, kažkokie tyrimai padaromi, ko anksčiau negalėjo suteikti tą Marijampolę. Na, iš tikrųjų, irgi ilgas procesas buvo, mes metus laiko kažkur ieškojom, kur pirkti. Tai vis tiek, kadangi klinika, tai negyvenamas namas, tokios vietos, kad pravažiuojanti, kad kažkur centras, kad ne šalia kitų klinikų, nes jis norėjo ateiti čia nais kaip konkurentas kažkoks ir kitiem smugdyti tą visą, tiesiog norėjosi ateiti savo, susikurti darbo vietą, susikurti kitiem žmonėm darbo vietą ir nusipirkom ir viskas taip po truputį, apie 3 metus statėm, darėm, kūrėm, tai toks ilgas laiko tarpas praėjo. Kadangi viskas mažas miestas, aplinkui tiek mokyklos, tiek parduotuvės, visur peškom, net mašinos nereikia, ypač jau kaip centre gyvenam. Iš tikrųjų, esam labai patenkintas, Kaune gyvenam toliau nuo centro, tai jau be mašinos niekaip, o čia iš tikrųjų visur peškom. Karolina pasakoja, kad modernia klinika ypač džiaugiasi vietiniai Marijampolės gyventojai. Iš tikrųjų džiaugiasi žmonės, kiti užeina tik pasižiūrėti, o nauja klinika užeina apsidairyti. Klausia, kokias paslaugas suteikiami. Iš tikrųjų, nuo pirmų dienų buvo klientų, ko galbūt nesitikėjom, tik atsidarėm, kad čia jau pirmadienį pradėjom dyti, pirmadienį jau ir atėjo žmonių. Tikrai iš tikrųjų džiaugiasi visi, kad čia bus rengeno aparatas. Iš tikrųjų džiaugiasi, atėjom, patinka ir patalpos. Veterinarijos gydytoja pasakoja, nors klinika duris marijampoliečiams atvėrusi dar labai trumpą laiką, bet ateičiai jau turi labai daug planų, kaip plėtoti savo veiklą. Savo darbą myliu, to nuo mažens svajojau, kad būsiu veterinarijos gydytoja ir čia toksai buvo projektas. Vis tiek klinika kažkada ateity norės turėti svajonės įgyvendinimas ir dabar nėra tokių minčių, kad kas nors nesiseks, manau, kad viskas bus gerai, bus žmonių ir dirbsim savo darbo vietą ir tikrai noriu samdyti daugiau žmonių, didintą kolektyvą, nes darbo pamačiau, kad yra tikrai žmonės kreipiasi ir dar daug tų procedūrų ateity laukia. Tai iš tikrųjų mes visą įrangą turim, ko veterinarijos klinikai reikia. Tik rengenai, echoskopai, kraujo morfologiniai, biocheminiai aparatai, endoskopiniai tyrimai. Plėstis, aišku, visą laiką yra kur, jeigu bus tam poreikis, jeigu bus žmonių didelis rautas, tai manau tikrai plėsimės ir toliau.